diena, labas vakaras ar labas rytas, kad ir kur, kada bežiūrėtumėte, aš esu Dominykas ir sveiki atvykę į Singapūro Grand Prix apžvalgą. Šiandieną turėjome tokias vidutiniškas lenktynes, tačiau visą tai, ką mes pamatėme, yra tikrai verta apžvalgos. Ir pirmiausia, norėčiau pradėti nuo... Džordžas Russellas laimėjo Singapūro lenktynės ir tai mane labai nustebino. Visų pirma, aš visą laiką stebiu treniruotes, stebiu 1, 2, 3 treniruotes ir Mercedes penktadienį atrodė tragiškai. Russellas pirmojoje treniruotėje net nepateko į 10-tuką, antrojoje treniruotėje buvo ta avarija, Kimi Antonelli taip pat net nepateko į 10-tuką ir šeštadienį arba penktadienį jie kažką atrado įspūdingo. Tiek su George Russellu, kuris atėjus kvalifikacijai, koks buvo greitas, tiek su Kimi Antonelli, kuris taip pat puikiai pasirodė. Taigi iš kur atsirado šitas tempas? Kaip mes jau žinome, kaip ir praeitą sezoną buvo, kaip ir šį sezoną iš dalies būna lenktynės, kur oras būna šiek tiek vėsesnis, nors Singapūro atveju, palyginus su kitomis lenktynėmis, čia buvo labai karšta. Mercedes komandai palanku yra tokio klimato trasos ir turbūt šiek tiek pakeitus nustatymus, jie atsivežė naują priekinį sparną, tai matyt suveikė. Ir kiek žinau, George'as Russellas pats yra nustebęs šitokiu atradimu, kaip ir jisai pasakojo interviu. Bet visų pirma, nuostabus ratas kvalifikacijoje, netgi 2 ratai, kuriais jis nugalėjo praeitų metų Lando Norriso rezultatą, sukontroliuotas startas, uždarytas Maxas Verstappenas, stintas buvo ant vidutinių padangų, bet yra įdomus klausimas, kodėl kietų padangų stintas buvo žymiai prastesnis negu vidutinių padangų. Nes jeigu prisiminsime, kai jis išnėrė iš boksų, laikas buvo maždaug 5 sekundės ir Verstappenas sugebėjo ant kur kas senesnių kietų padangų priartėti prie Russello 2,8 sekundės. Tai visų pirma yra ta teorija tokia, kad Mercedes galbūt panašiai padarė kaip su Leclercu Vengrijoje, kur Leclerco bolidas kvalifikacijoje buvo antiek nuleistas, kad lenktynėse, kadangi nuo kvalifikacijos iki lenktynių negali keisti nieko ant bolido, jeigu tu nenori tam tikros nuobaudos, tai kaip prisiminsime Vengrijoje, Leclercas buvo itin greitas. Pirmame stinte pirmavo, ir tada antrame stinte visas tas jo pranašumas subliuško, nes tiesiog Ferrari bijodami Kinijos pasiekmių, kurie buvo diskvalifikuoti, padidino oro kiekį padangose, slėgį padidino, kas jiems kainavo milžiniškai daug laiko. Tai grįžtant prie George'o Russello, puikiai lenktynių kontrolė, po Maxo klaidos viskas buvo aišku, kad Russellas, jeigu neištiks jo 2023 likimas, jis toliau ir kontroliuos tas lenktynės ir tą jis padarė. Puikios lenktynės, tokios George'o Russello lenktynės, kaip ir turėjome Kanadoje, kaip ir turėjome pernai Las Vegase. Tai yra tokio tipo jau trečios iš eilės jo pergalės, kurios, stabilios nuo pole pozicijos, labai greitas jisai yra švariame ore. Ir Mercedes bolidas taip pat magiškai pradėjo nuostabiai dirbti. Toliau pereiname prie... Taigi viskas prasidėjo turbūt nuo to, kad tai yra Red Bull prasčiausia trasa iš visų likusių. Visose kitose mes turime visai kitokią konfiguraciją, kuri yra palankesnė Red Bull. Ir šita trasa buvo didžiausias klausimas kovoje vejantis Piastri ir Norrisą, būtent iš Verstappeno pusės, kaip atrodys. Ar pavyks čia pakonkuruoti su McLarenais. Red Bull komandai ne tik pavyko, bet jie ir nugalėjo. Verstappenas nugalėjo savo prasčiausioje karjeros trasoje, kur automobilis lenktynių metu atrodė labai nestabiliai, nugalėjo tiek Lando Norrisą, tiek Oskarą Piastri. Tai yra milžiniškas pasiekimas ir tai gali duoti toną tolimesniai sezono eigai. Visų pirma, kvalifikacija. Yra klausimų, kiek ten iš tikrųjų patrukdė Lando Norrisas. Mačiau paskaičiavimų, kad galėjo Verstappenas užimti pole poziciją, jeigu net tas Lando nešvarus oras, bet realistiškai mąstant, antra pozicija, netgi pirmą poziciją gavus, aš manau, jam būtų sunku buvo išlaikyti. Mercedes atrodė tikrai kaip geriausia komanda George'o Russello rankose. Toliau, antra pozicija kvalifikacijoje, antra pozicija lenktynėse ir startas buvo labai agresyvus ant soft padangų ir tai leido Verstappenui išlaikyti savo poziciją. Nes kaip matėme su Kimi Antonelli, kaip matome su Hamiltonu, kas buvo toje vidinėje pusėje, ties pirmoju posūkiu, tam lenktynės prasidėjo tragiškai. Kimi Antonelli prasileido 2 pozicijas, Hamiltonas prasileido ten poziciją 2 ir vienintelis Verstappenas iš to 10-tuko, kuris,
startavo pakankamai gerai, bet matėsi iš kūno kalbos, kad Russellas tikrai žymiai geriau pradėjo ir galiausiai Verstappenas turėjo apginti savo poziciją nuo Piastrio, kas leido tada Lando Norrisui padaryti tą lenkimą. Taigi tos soft padangos labai padėjo starte, bet po to pamatėme, kad su George'u Russellu jisai nepakonkuruos ir galbūt tai įdomu pagalvoti, kaip būtų buvę su medium padangomis, bet su softais jokių šansų. Taigi toliau dvikova su Norrisu, puikiai gynyba iš Maxo pusės, tai parodo ne tik, kad jis gali dominuoti, bet kai jisai gali ilgą laiką išlaikyti koncentraciją ir iš visų jėgų gintis, nes McLaren lenktynių pranašumas galbūt šiek tiek buvo didesnis negu Red Bull, bet tiesiog Verstappenas puikiai gynėsi, kai reikėjo puikų tempą parodė. Viena klaida jį atgrasė nuo pirmosios pozicijos vėjimosi to, bet galiausiai antra pozicija, aš manau, tai buvo daug geriau negu galėjome tikėtis prieš lenktynes, prieš McLaren, kurie pernai buvo nesustabdomi Lando Norriso rankose. Toliau, ką mes pamatysime su Verstappenu, bus labai įdomu, nes visos kitos trasos yra tikrai arba pakankamai palankios, arba labai palankios, kaip Las Vegasas, Kataras, arba kiek mažiau palankios Meksika, Jungtinės Amerikos valstijos. Todėl čia bus kova tarp McLaren ir Verstappeno labai įdomi. Jeigu Singapūre jis galėjo pranokti juos, tai aš tikrai manau, kad kitose trasose jis gali daug labiau pranokti. Na, bet kol kas jam reikia į lenktynes pelnyti po 10 taškų arba daugiau, kad užsitikrintų titulą. Reikia tikėtis kažkokio labai prasto vėl Piastrio rezultato, kas tikrai nebūtų kažkokia naujiena. Jeigu į kovo įkrenta dar Mercedes, tai tikrai Piastris dabar tokioje duobėje būdamas gali prasileisti nemažą taškų sumą, bet kol kas aš manau dar Piastris laikosi komfortabiliai. Dar tas skirtumas yra per didelis ir tik tais reikia dar vieno labai prasto pasirodymo. Ir tada ne tik iš Lando Norriso sugrįž pusės kova, bet ir iš Verstappeno. Na, o kalbant apie Oskarą ir Lando Norrisą, tai visų pirma, tai buvo dar vienas prastesnis savaitgalis McLarenam. Užsitikrino jie titulą, kuo aš labai džiaugiuosi. Visų pirma, pradėkime nuo kvalifikacijos. Prasta kvalifikacija Lando Norrisui, atrodo jo trasa, kur pernai ir užpernai atrodė labai gerai. Ir šiemet neparodė to rato, bet viską atpirko lenktynių starte. Na ir prieiname prie to pirmo rato incidento. Na, kaltė tai vienareikšmiškai yra Lando Norriso, bet ar iš tikrųjų tai buvo kaltė? Aš nemanau. Tai buvo tiesiog lenktynių incidentas ir man labai patiko tas agresyvumas iš Lando pusės, kad viskas, brolau. Pirštinės yra numautas, dabar varysim plikais kumščiais ir pagaliau parodė, kad jisai nori to titulo. Ilgą laiką mes matėme, gal man patinka būti antram, kad to tokio kraujo troškimo pas jį nebuvo, kovos pas jį nebuvo. Na ir dabar man šitas lenkimas parodė, kad galbūt ir jisai gali pasimti tą titulą, kai Oskaras atrodo prastai. Su Verstappenu pakovoti nepavyko, bet tai buvo tolimesnė lenktynių eiga, ten yra kitų kintamųjų, tačiau tas lenkimas buvo labai iliustratyvus. Kaip turėjo elgtis toje situacijoje patys McLaren, aš visiškai sutinku, kad jie nieko neturėjo daryti. Tai yra lenkimas tiesiog agresyvu, brutalu, bet nei ten Lando kažkaip įrėžė Oskarą į sieną, nei ten buvo tiesiog jie susilietė, bet kaip mes toliau pamatėme, tai neturėjo jokios įtakos tolimesniai lenktynių eigai. Ir aš nelabai suprantu iš Oskaro pusės šito pasipiktinimo, galbūt jis ir įžvelgia tą hipokritiškumą iš McLaren pusės, kad mes Monzoje tave apkeitėme ir kad dabar, kai jau kažką nelegalaus padaro Lando, tu netiduodė, bet vėlgi tai buvo skirtingos situacijos. Tai nebuvo ta pati situacija, kokia buvo Monzoje, kur aš ten taip pat savo apžvalgoje sakiau, kad ten neturėjo būti keitimo, ką padarė McLaren. Ir čia pagaliau, kad jie leidžia jiem draskytis, jiem leidžia kovoti, jie kovoja dėl vairuotojų titulo ir abudu, ir ką tu kaip komanda turi daryti tokiu atveju, turėdamas tas abu numeris 1 lenktynininkus, kaip jie mėgsta sakyti, tiesiog leisti jam daužyti, žaisti, muštis ir per kraują išsiaiškinti, kuris yra geresnis. Tai žymiai daugiau naudos yra kaip jums, kaip komandai, nes tada abi garažo pusės yra priverstos tobulėti ir taip pat mums žiūrovams yra žymiai įdomiau žiūrėti, kai nėra tokių sanitarinių sąlygų. Todėl aš manau, kad šis pasirinkimas iš McLaren pusės yra labai geras, nesikišti,
Ir tiesiog aš labai tikiuosi, kad jie išmesta savo nesąmoningą Papaya Rules ir toliau duos jiem kovą. Toliau duos jiem botis iš visų jėgų, įrodyti, kas yra geresnis. Po šito momento, kas dar man buvo įdomu, tai Oskaro šitas villain arc prasidėjęs. Kas nesupratote, tai po to incidento ėjo eilė radijo žinučių, kodėl buvo taip, kodėl nebuvo ten nubaustas Lando, kodėl toks sprendimas. Tada po lenktynių kol Zekas Braunas jį sveikino, jis atjungė radiją vidury jo sakinių. Na ir po to galiausiai, kol visa komanda šventė konstruktorių taurę, jis ėjo daryti medijos ir jam atrodė visiškai neįdomu. Tai kuo toliau, tuo darosi vis įdomiau šitą kovą ir tuo aš ją labiau džiaugiuosi. Ir kaip ir minėjau, labai tikiuosi, kad po viso šito, kad užsitikrina tą titulą, kaip aš noriu pamatyti viena garažo pusė, kitai garažo pusė, užsidegtų deglus, apsidėtų šakėmis, apkasas, kad pradėtų kapotis. Aš šito labai tikiuosi, nes jeigu mes nematysime Verstappeno sugrįžimo tokio magiško, šito vairuotojų titulo dvikova, bus tokia labai blanki ir be jokios intrigos. Na, o dabar periname prie... Tai šaunuolis Antonelio, geras pasirodymas iš jo, dar vienas po Baku etapo. Tas Baku etapas tikrai leido jam tiek psichologiškai atsigauti, tiek atrodo, jog viskas buvo pamiršta. Na ir man įsiminė tas Antonelio agresyvumas prieš Leclerc'ą, kai ties 14 posūkių padarė tą landžą ir po to aplenkė, tai labai buvo smagu matyti. Kol kas dar trūksta jam jėgų ir kilsų pakonkuruoti su didžiaisiais, nes Ferrari nėra didieji savo bolidu, todėl kol kas jam tenka apsistoti 4-5 poziciją, bet ir tai yra labai gerai. Ką mes matėme vasaros metu, tai yra tragiška, tikrai neturėtų antras Mercedes bolidas taip atrodyti, bet dabar jis sugrįžo ir yra ten, kuris ir turi būti. Ir dabar ką mes pastebime po vasaros pertraukos, kad Mercedes kaip ir Red Bull galbūt ryškiau priartėjo prie McLaren. Yra arti, jie tikrai konkurencingi, matome dvi pergalės iš Verstappeno, vienas iš Russello, trasose, kur nepasakyčiau, kad McLaren tikrai būtų prasti, dviejose iš jų pernai McLaren laimėjo, todėl galbūt šiek tiek keista, bet taigi labai aš laukiu, kaip pasibaigs, kaip toliau eis šito sezono eiga. Liko pakankamai nedaug lenktynių, bet kuo toliau, kuo daugiau eina, jeigu dar eitų ir Ferrari į šitą kontekstą, tuo visų pirma įdomiau mums. Visų antra, tai padidino Verstappeno šansą sugrįžti, kas mums dar įdomiau, nes 3 lenktynininkai kovojantis dėl titulo yra tikrai įspūdinga ir aš labai tikiuosi, kad po viso to McLaren dominavimo mes vėl turėsime nuostabų finišą. O kas neturėjo nuostabaus finišą? Priėjome prie šitų. Nežinau, dar vienas prastas savaitgalis, dar vienas prastas pasirodymas, kažkas pasikeistų, vilčių nėra daug, neliko tiek daug lenktynių, viskas koncentruojasi į 2026-uosius, tai nei patobulinimų, nei kažkokių pasirodymų, nebent kažkokiu magišku būdu, red flagais, yellow flagais, saugos automobiliais mes kažkaip papulsime ant podiumo, o dar įspūdingiau pirmoje vietoje, bet kaip atrodo Ferrari, kaip tikra vidutinioji komanda. Lygus lygui, bet jie man iš dalies šiuo metu primena pernai metų Aston Martin nuo maždaug pradžios iki ten 8-9 raundo, kai buvo tos 4 geriausios komandos, Aston Martin ir tada visos likusios. Tai dabar man atrodo kaip Red Bull, Mercedes, McLaren, ne tokia tvarka, bet tarkim Ferrari savoj lygui ir tada visos kitos, bet artėja prie to midfieldo vadinamo. Ir tai labai nuvilia. Nors matai tą gražų Leclerc'o startą, kuris konkuravo ten su Piastri, bet nėra to tempo, nėra tų jėgų, matosi ir nusivylimas, ir vėl po to pozityvas, atrodo penktadienį, viskas atrodo labai gerai, sekmadienį vėl tas pats. Smagu matyti kitas komandas, kaip Mercedes, kurios buvo koja kojon su Ferrari ir tada boom iškilo ir dabar matai Ferrari, kurie išliko ir dar paprastėjo. Labai tikiuosi, kad šitos visos nesėkmės bus išpirktos kitais metais, kai mes vėl būsime priekyje, bet dabar
prastas bolidas, labai prastas bolidas. Man patiko Hamiltono strategija, tikrai smagum buvo matyti, kad jis pamatęs, kad turi labai daug laiko, šoko į boksus, pasikeitė į raudonas padangas ir jis sustabdė tik tais sugedę ir užsidegę stabdžiai. Šitas įdomiai skambėjo, kas buvo tikrai neįtikėtina ir galvojau, kad čia turėsime kažkokios intrigos, galbūt kokį incidentą, saugos automobilį, bet nieko panašaus. Jis baigė lenktynes koja kojon su Alonso, tai parodo, kiek jis laiko prarado, man rodos apie 50 sekundžių ir po to jam buvo skirta 5 sekundžių bauda po lenktynių, kas jį nužemino iki 8 pozicijos. Alonso kaip ir baigė 7. Užsidegusių stabdžių priežastis turbūt būtų Singapūro klimatas, ne vien vairuotojams tai yra sunki trasa, bet ir visai technikai ir kokia būtų pažengusi jį. Na, Ferrari jie neturi nieko nuostabaus. Bet kas tikrai buvo nuostabus, Fernando Alonso pirmoje treniruotėje buvo pirmas, labai stiprus savaitgalis, galingas startas iš 10 pozicijos, jo netgi sukompromituotame pitstopė, kur visas jo pranašumas taiga išblėso, nes jis užsibildino tą skirtumą ir tada padarė pitstopą. Pitstopas buvo, jeigu ten apie 7-8 sekundės, jis buvo žiauriai susinervinęs, bet tas turbūt susinervinimas jam padėjo pakilti iki 8 pozicijos. Smagu buvo matyti tokį Alonso, nes bolidas tikrai buvo geras, bet komandos sprendimai bei komandos darbas jį tikrai nuvylė, bet Fernando Alonso magiškai sugrįžo į lenktynes, sugrįžo į 8 poziciją ir jo, o tos radijo žinutės buvo kažkas pasakiško. Toliau turime Oliverį Bearmaną, Tatao 9, tokios, turbūt sakyčiau, slaptos Bearmano lenktynės. Labai gerai, kad jisai kvalifikavosi taip aukštai ir išlaikė tą poziciją. Kažkuo labai neįsiskyrė, bet 9 pozicija, svarbus taškai Haas, kurie ilgą laiką jų neturėjo. Na ir smagu dėl Bearmano, kad jis vėl sugrįžta į tą kelią. Ir 10 Carlosas Sainz. Wow, dar viena operacija atlikta iš jo pusės. Kosmosas, koks savaitgalis, kur kvalifikacija atrodė taip, Tada pasirodo, kad jų bolidas net nebuvo tinkamas ir jie buvo diskvalifikuoti Albono su Sainzu ir tada koks recovery iš Sainzo pusės. Pradėjęs 18 pozicijoje, 50 ratų buvo atlikta su tomis medium padangomis ir tada šokta ant soft likusius 12 ratų ir wow, 10 pozicija. 10 pozicija iš 18 Singapūre. Sainzas šiuo metu yra turbūt vienos geriausių formų ir netgi tokie prasti pasirodymai, tokios niuansai tokie jam nėra svarbus ir jis toliau atneša Williams taškus ir pagrindžia tą savo vardą. Na kągi, o dabar pereikime prie spėjimų. Taigi spėjimai. Po Azerbaidžano Grand Prix mano rezultatas su dirbtiniu intelektu buvo 17-13. Visus savo spėjimus įkeliu į Instagramą, tai būtinai pasiekite ten. Na kągi, ir dabar apžvelkime, ką aš ir dirbtinis intelektas spėliojame. Taigi pole pozicija pagal mane buvo Verstappenas. Buvo labai arti, bet jam nepavyko. Galimai dėl Lando Norriso kalties. Dirbtinis intelektas pasirinko Piastri, kas buvo irgi pakankamai arti, bet tai buvo George'o Russello vakaras ir jis 2 kartus pranoko tą nuostabų Lando Norriso rezultatą pernai. Nugalėtojas pagal mane ir pagal dirbtinį intelektą buvo Norrisas, bet tikrasis buvo George'as Russellas. Nuostabi pergalė, kaip ir minėjau, ir tokia pergalė iš niekur, kaip George'ui Russellui įprasta. Austrija pernai, Las Vegasas irgi pernai. Aš manau, visas pergalės buvo tokios, kur sunku buvo patikėti. Ir taip iš niekur, kur prieš savaitgalį spėdamas tu negalėjai spėti, kad George'as Russellas bus geriausias Singapūre, bet jis buvo. Toliau, savaitgalio pažyba pagal mane buvo Nico Hülkenbergas ir tikrai ne. Aš tikėjausi daugiau iš Nico Hülkenbergo ir kvalifikavosi jisai labai gerai. Pranoko Bortoleto, iššoko į antrą kvalifikacijos raundą, bet dėja ne. Savaitgalio pažyba pagal dirbtinį intelektą buvo Fernando Alonso, kas buvo wow, nuostabus spėjimas. Po šitie galbūt vidutiniškų savaitgalių Fernando Alonso pagaliau grįžta į tą sėkmės kelią. Todėl labai smagu buvo dėl jo ir aš užskaitau čia dirbtiniam intelektui tašką. Bet tikroji pažyba šiame savaitgalyje neabejotinai buvo George'as Russellas, kaip jis nuo antrosios treniruotės pakilo iki pat
pergalės, yra neįtikėtina. Savaitgalio komanda pagal mane buvo Sauber ir vėlgi labai prastas spėjimas. O pagal dirbtinį intelektą buvo Aston Martin ir, pritrūko tiesiog Lenso Strolo gero pasirodymo, kas galbūt ir švietėsi, nes jisai treniruotėse atrodė gan neblogai, bet tikroji savaitgalio komanda, aš manau, yra Mercedes, kaip jie nuo pačio dugno, vėlgi kartojasi, nuo pačio dugno pakilo iki pat viršaus. Savaitgalio dugnas pagal mane buvo Carlosas Sainzas ir vėlgi prastas pasirinkimas. Sainzas ne tik, kad parodė, kodėl jis yra toks geras, bet taip pat parodė, kodėl jis geras yra šitoje trasoje. Tuo tarpu dirbtinis intelektas pasirinko Lewisą Hamiltoną ir Hamiltonas tiesiog buvo Hamiltonas. Vidutiniškas, maždaug 5-7 pozicijos yra jo vėžės, tai aš manau, netgi užsidegus jo stabdžiams nebuvo taip prastai. Savaitgalio dugnas, aš manau, buvo Liamas Lawsonas. Kelios avarijos, nekoks rezultatas lenktynėse, prasčiausias iš visų Red Bull jaunuolių, todėl aš manau, kad po tokio gero rezultato Azerbaidžane 15 pozicija gal šiek tiek ir nuvilia. Ir dugninė komanda pagal mane ir pagal dirbtinį intelektą, wow, kaip mes prašovėm, tai buvo Mercedes. Ir tikrai ne, dugninė komanda iš tikrųjų buvo mano savaitgalio komanda, tai buvo Sauber. Aš manau, Sauber atrodė prasčiausiai, netgi prasčiau už Alpine. Pierre Gasly pranoko Nico Hülkenbergo, Colapinto pranoko Bortoleto, todėl manau, kad jie tikrai vertės dugninės komandos. Taigi, po viso šito, po viso Singapūro savaitgalio 17-14, šiek tiek sumažėjo mano skirtumas, bet turėsime dar ir Jungtinių Amerikos valstijų Grand Prix, kur bus sprint savaitgalis, taigi dasidės dar 2 spėjimai ir manau, mes turėsime labai įdomų savaitgalį. Taigi ką, ačiū, kad žiūrėjote, ačiū, kad klausėte mano nuolatinių šitų paistalų ir susitiksime ateinančią savaitę su nauju video. Taigi būtinai paprenumeruokite, paspauskite like mygtuką, man tikrai padeda augti ir susitiksime iki kitų kartų. Ate. The wooden handbrake is holding me. I simply set off.